šiaip geras nuotaikos ir geras jausmas grįžti. O žaidėjų iš tikro labai daug pasikeitė. Aišku, pažįstu visus lietuvius iš tikro. O šiaip tai kol kas viskas gerai, viskas labai patinka man čia ir džiaugiuosi iš tikro prisijungęs. Bet komanda yra visai kitokia negu palikai. Jo, realiai tai iš tos komandos, kurioj aš buvau, tai liko turbūt vardas, keli lietuviai ir iš tikro vienintelis dalykas, kurį pastebėjau, kas tikrai nepasikeitė, tai kovingumas komandos viduje. Net iš tikro šiek tiek nustebau, nes tikėjau, kad žaidėjai tokie kovingi ir visą laiką užsivedė iki galo visur žaidžia ir tikrai maloniai labai nustebino. Pasikeičiau, tai gal šiaip gal patirties daugiau gavau ir gyvenime, ir aikštėje. Šiaip jaučiuosi gal prisiminus tą laiką, kurį žaidžiau Stumbrė ir dabar, jeigu galvoju, tai manau, tik atsirado daugiau užtikrintumo, tokių kažkokių kritinėse situacijose sprendimus lengviau gal priimti. Šiaip treneris, sakau, autoritetas jaučiasi, kad komandoje yra, o visas trenerių štabas šiaip patys, kiek sužinojau, tikrai geri ir žaidėjai buvo, tas labai jaučiasi jų patirtis. O aikštėje tai iš tikrųjų jaučiasi, kad mes žaidžiam kitokį futbolą nei kitos Lietuvos komandos. Gal čia mes daugiau tokie atakuojantys daugiau komandą, gal individualių meistriškumų bando kai kurie žaidėjai daugiau sužaisti. Gal kažkaip taip tokiai pastebėjau, bet aš dar labai trumpai čia, gal čia tik pirmas įspūdis toksai. Ta patirtis Norvegijoje, gali papasakot trumpai? Šiaip labai sunku lyginti komandas ir lygį, nes dažnai sulaukdavau klausimo, kaip lygis, kaip kas, bet pati komanda, pavyzdžiui, kur aš buvau, kad sulyginti, labai toli nuėjom turėjai. Aišku, laimėjom prieš pirmos lygos komandą ir prieš Volerengą tik tai po 11 metrų baudinių iškrytom. Nu, toksai įdomu, iš tikrųjų buvo įdomu ir pilnas stadionas. Ir tokia visai gera patirtis buvo, sakyčiau. Ar nebuvo noro likti Norvegijoje, kaip yra lygi iš Lietuvos? Iš tikro tai ir ten buvo gerai, bet kažkaip aš vis tiek jaučiu tokį norą būti Lietuvoje ir pabuvęs šiek tiek tenai, grįžau, iš karto sakau, buvau nusprendęs, kad grįšiu į Lietuvą, tik nežinau, kur dar grįšiu, jau vasarą, bet noro tokio, nežinau, neatmetu galimybės, kad kažkada gal ir grįšiu tenai, čia niekas negali nei suplanuoti, nei nuspėti, kaip bus toliau. Jau debiutavai prieš Maskvos Dinamo, teko ir vieną mirtiną smūgį atremt, kokie įspūdžiai prieš tokią komandą žaidžiant ir kaip ta stovykla Turkijai? Pradėjus gal apie tas rungtynės, tai iš tikro tikėjausi daug sunkesnių rungtynių, jeigu taip pat yra. Aišku, mes gal daugiau antrų numerių žaidėme, bet jeigu taip, aišku, čia draugiškos rungtynės, bet A lygoje yra buvę sunkesnių rungtynių negu prieš Dinamo, tas smūgis, tai tiesiog gal šiek tiek pasisekė gerai poziciją užimti ir padariau, ką turėjau padaryti. O stovykla, tai kol kas, nežinau, jeigu lyginti tai, ką turėtume dabar veikti, jeigu nebūtume šioj stovykloj, tai čia idealiai viskas. Pavyzdžiui, pradedant tuo, kad treniruojamės ant žolės, pliusiniai temperatūrai, visa komanda būna kartu to pačiu ir man kaip naujokui tai yra gan naudinga, nes automatiškai greičiau susibendrausiu su komanda ir malonu, aišku, va, kaip ir sakėjai, sužaist prieš tokius žaidėjus kaip Dinamo, ten žvaigždės visos ir aišku, dar ateity laukia ir kitos komandos labai pajėgios. Daug įdomiau žaisti negu su tom komandom, kuriom A lygoj susitiksim keletą kartų. Tai kažkaip geriai labai įspūdžiai kol kas ir nieko netrūksta, viskas puiku tiesiog.